Okay, thank you for this possibility to join this conference. Labai diena, labai ačiū už galimybę pristatyti mokytojų rengimo arba tobulo mokytojų rengimo organizavimą Suomijoje, pateikti Suomijos patirtį. Visų pirma, norėčiau pabrėžti, kad nėra iš tikrųjų kažkokios tai vienos teisingos sistemos organizuojant mokytojų švietimą, mokytojų rengimą ir negali jos būti, tiesiog jos nėra. Visos suinteresuotos šalis turi dalyvauti šiame procese. Ir vietoj to, kad analizuoti ir teikti dėmesį struktūroms, reikia analizuoti, būtina analizuoti procesus. Ir be abejo, yra tam tikros švietimo ekosistemos, tai be abejo labai svarbu turėti ir samdyti, pritraukti kompetentingus mokytojus, direktorius, labai svarbus yra testinis profesinis mokymas, labai yra svarbus taipogi bendras vertybių supratimas, kad visos suinteresuotos šalis suprastų vertybės vienodai. Toliau, kaip jau minėjau, yra bendra vizija. Bendra vizija per bendradarbiavimą. Per bendradarbiavimą. Ir visi mokytojai turi vienodai suprasti kontekstą, programų kontekstą. Suomijoje yra labai svarbu turėti tą bendrą vertybių supratimą. Arba vienodai suprasti strategiją, viziją ir taip toliau, lyčių lygybė ir vienodų sąlygų visiems skatinimas, sudarimas vienodų sąlygų yra labai, labai svarbus. Decentralizavimas veiklų. Mes turime nacionalinės gairės Suomijoje, planuojame, be abejo, vietos lygmenėje irgi yra rengiami planai. Ir be to, kokybiška kultūra, jeigu taip tiesiogiai verčiant, tai visų pirma, aukšta kokybė nacionalinėme miestų mokyklų lygmenyje. Ir be abejo, gera kokybė, aukšta kokybė per bendrą planavimą, per įsivertinimą. Ir taip toliau. Taigi, kaip jau minėjau, lyčių lygybė ir vienodų sąlygų visiems skatinimas priklausomai nuo poreikių. Be abejo, visos šalis nori rengti ir nori pritraukti tobulus mokytojus per tobulas programas, reikalingos tokiems mokytojams tobulas programos. Bet mes tikrai visi ir jūs, manau, suprantate, kad tobulas mokytojas tai yra kompleksinis, tai yra ir prieštaringas tuo pačiu metu, prieštaringa sąvoka. Suomijoje mes savo mokytojus iš tikrųjų laikome profesionalais, nes pas mus dirba profesionalai, kompetentingi, jie yra ekspertai, jie turi tinkamą išsilavinimą, universitetinį išsilavinimą, tai yra labai svarbu. Ir be abejo, juos mes palaikome ir remia valstybės politiką, jie yra palaikomi mokyklų lygmenyje. Efektyvus mokytojas, tai visų pirma, tas mokytojas, kuris palaiko, remia studentus, dirba kartu su jais. Ir be abejo, efektyvus mokytojas, tai yra efektyvus, geri, puikus mokymosi rezultatai. Taigi, dar kartą noriu paminėti, kad mūsų mokytojai yra profesionalui ir tai, ką jie įdeda ir kokius rezultatus gauname, labai priklauso nuo jų profesionalumo ir kompetencijų. Kaip mes kontroliuojame arba kur link nukreipiame savo veikloje šviesdami, rengdami tuos tobulus mokytojus? Mes be abejo, mūsų pagrindinis tikslas, kad mūsų mokytojų aplinka, kurioje jie dirba, klasėse pačiose būtų puiki, kad aplinka būtų šilta ir mokymui įsitinkama arba žinių perdavimui. Taigi, vienas dalykas yra kontroliavimas, ar ne, rezultatų testavimas, inspektavimas, tikrinimas, mokytojų vertinimas.
ir kad mes žinotume, kas, kurie yra tobuli, kurie nelabai tobuli. Taigi rezultatus kontroliuoti, na, testuoti būtina. Taigi kontroliuojamas taipogi yra ir ne tik tai rezultatai, bet pradinis išsilavinimas. Be abejo, mes žiūrime, ar iš tikrųjų mokytojai turi tinkamą kvalifikaciją, tinkamą pasirengimą. Taipogi, ar yra tinkama tai mokyklai tinkama programa, bendras planavimas ir bendra, na, mokyklos kultūra. Toliau dalykų mokytojai, atskirų dalykų mokytojai. Taigi, vidurinė mokytojai. Pradinių mokyklų ir vidurinių mokyklų mokytojai. Vidurinės mokyklos, tipiškai, jie dėsto nuo 7 iki 12 klasės. Reiškia, mokiniai yra tarp 13 ir 19 metų. O pradinių mokyklų dėstytojai mokytojai moko nuo 1 iki 6 klasės, mokinukai yra nuo 7 iki 13 metų. Taigi, koks yra planas to rengimo mokytojo edukacijos programos, atliekami tyrimai, mokymosi, mokytojų įsitraukimo, plėtros, poreikių, besimokančiųjų poreikių, politikos istoriniai netgi, dalyko, žodžiu, atliekami programos turinio tyrimai, kaip mes rengiame mokytojus. Taigi atliekami yra tyrimai, profesionalizmas mokytojų yra nagrinėjimas, kokia yra struktūra žinių, mokytojų identitetas. Žodžiu, yra tam tikros gairės, kurias sekdami mes, na, įvertiname, atliekame tyrimus susijusius su mokymu, mokymusi, plėtra, poreikiais, politika ir taip toliau. Taigi, Europos Sąjungos ir nacionalinės strategijos be abejo susijusios su mokytojų edukacijos strategija, nacionalinio lygmens programa ir grįžtamasis ryšys. Be abejo, mes gauname mokytojų grįžtamą ryšį apie jų išmoktas pamokas, apie mokymos rezultatus ir vertinimus. Be abejo, personalo nariai, mokytojai patys save įsivertina, kaip jiems sekėsi gyvendinti programą. Ir be abejo, yra labai svarbu gauti ir savivaldybių, kitų suinteresuotų institucijų grįžtamai ryšį. Tai yra štai toks bendras planas, bendra struktūra, kaip mes planuojame mokytojų rengimo programas. Taip, dabar mokytojai, vidurinių mokyklų mokytojai. Taip, priimami į tam tikro dalyko departamentą, pasakykime, fizikos ar chemijos departamentą. Tai yra pirmi treji metai, jie studijuoja pagrindinį dalyką ir kitus dalykus. Yra komunikacijos, kalbos studijos. Tie, kurie nori gauti magistro, siekia magistro lygio, jie vėliau aplikuoja, kad gautų mokytojo jau kvalifikaciją. Ir yra papildomi mokymai, papildomos studijos jau specialiai mokytams. Taigi, magistro lygmuo yra dalyko studijos ir toliau pedagoginės studijos. Taigi, yra fakultetais organizuojamos studijos atskiro dalyko, edukacinio mokslo studijos, pedagoginės studijos, tai yra mokymo praktika, kuris sudaro trečdalį. Ir tiesiog tada studentai yra integruojami, jie atlieka tam tikrą pedagoginę praktiką, mokymo praktiką, ir ta praktika yra organizuojama mokyklose, ir studentai studijuoja universitete ir tuo pačiu metu dėsto mokykloje. Taigi, iš tikrųjų, mokytojai gauna labai daug naudos iš tyrimų, jie rengia mokyklos programą, planuoja, įgyvendina, vertinama mokymą ir mokymasi, ir įgyja, na, kvalifikaciją, kompetencijas reikalingas, vėliau gali siekti doktorantūros laipsnio. Ir jie iš tikrųjų labai, na, atsakingai žiūri į mokymasi
ir tai į savo dalyko dėstymą ir mokymos rezultatus. Taigi, pradinių klasių mokytojai, tai manome, yra studijos, tada jie yra kvalifikuojami, toliau gauna kvalifikaciją mokyti tą dalyką pradinėse mokyklose. Čia aš kalbu dar kartą apie pradinių klasių mokytojus. Pradinių klasių mokytojo programa yra panaši, yra studijos, bakalaureato studijos, po to magistro studijos, bet iš tikrųjų Suomijoje yra privaloma turėti magistro laipsnį. Ir pradinių klasių mokytojom yra psichologija, filosofija, istorija, yra švietimo, žodžiu, mano minėti dalykai irgi įeina į šias studijas ir tai yra labai svarbu būsimiems pradinukų dėstytojams, mokytojams. Ir komunikacijos, kalbos studijos, dalyko studijos, bendrų dalykų studijos. Taigi, o kitos studijos netokios svarbios, tai studentai gali patys pasirinkti. Joms teikiama 60 kreditų ir pradinių klasių mokytojas gauna kvalifikaciją dėstyti vieną ar kitą dalyką tame žemesnėme vidurinės mokyklos lygmenyje. Pedagoginės studijos padeda moksleiviams ir integruoti dalyko žinias apie mokymą, apie mokymasi, mokyklos praktiką, įtraukti šitas žinias į jų pačių pedagoginę programą. Jie išmoksta reflektuoti, reflektacija, grįžtamasis ryšys yra labai svarbus testiniam mokymuisi. Tik profesionalai turi ne tik planuoti gyvendinti, bet ir įvertinti tai, ką jie gyvendino. Taigi, ir jie turi būti pasirengę ir turi norėti tęsti ir tobulinti savo kvalifikacijas. Labai yra svarbu, kaip tie kursai yra organizuojami. Yra įvairūs fakultetai, kai kurie studentai mokosi mažose grupėse. Yra tam tikri vadovai, kurie jūs nukreipia tinkamą linkmę. Jie ne tik tai klausosi paskaitų, bet ir daro kažką kartu. Jų idėjos yra, jas atkreipiamas dėmesys. Žodžiu, mokymasis yra per besikeičiančias praktikas. Ir žinių vystymas, žinių gilimo metodai yra būtent, kad įsiklausoma į studentų idėjas ir praktikas. Toliau tam tikrų produktų ar artefaktų kūrimas yra dar vienas labai svarbus dalykas. Ir tai yra ne tik susijęs su kursais, o kaip, svarbiausia yra, kaip tie kursai yra organizuojami, kaip mes stumtelime pirmin, kaip mes skatiname studentus, kad jie diskutuotų, kad jie kažką patys sugalvotų, pateiktų idėjas. Projektais grindžiamas mokymasis arba reiškinių nagrinėjimų grįstas mokymasis irgi yra labai svarbus. Suomijoje visada buvo labai svarbu. Visada mes buvome, galima sakyti, taip nepatenkinti tuo, kas yra. Ir visą laiką norėjome, kad rytoj būtų geriau, kad būtų geriau ateityje ir taip toliau. Taigi yra rengiamas mokytojų edukacijos forumas visoje šalyje, viso šalies mastu. Ir to forumo metu mes sužinome tikslus mokytojų edukacijos nacionalinių lygmenių, organizuojami projektai, projektų įgyvendinimas, kurios finansuoja valstybė, vėlgi projektai susiję su mokytojo edukacija. Ir vyko labai aktyvios diskusijos dėl programos mokyklų lygmenyje
ir dėl programų nacionalinėme lygmenyje, ypač rengiant nacionalinės gairės, kokie yra iššūkiais mūsų visuomenės, kokie yra švietimo iššūkiai, kalbant apie tvarią plėtrą, apie ekonominę, aplinkosaugos, socialinę aplinką. Ir kokios kompetencijos yra reikalingos šiandieną ir kokios kompetencijos bus reikalingos rytoj, kokios praktikos mokykloje gali padėti vystyti šias kompetencijas, kaip pakeisti situaciją, kaip padėti savivaldybėms padėti mokytojams, kad jie keistųsi, kad keistųsi švietimo sistema. Ir vėlgi, mes vėl organizuojame forumus ir klausiame mokytojų, kokių kompetencijų jums reikia, ypač kalbant apie tą tvarią plėtrą, kokių kompetencijų jums reikia, mes jų klausiame. Tai yra pagrindinis klausimas. Ir būtent nuo to atsispirdami mes ir rengiame naujas nacionalinės mokytojų švietimo gairės. Yra jau tam tikrų atsakymų, kuriuos galime rasti tarptautiniuose dokumentuose, pavyzdžiui, EBPO gairėse, UNESCO gairėse. Būtent ten yra apibrėžti kai kurie esminiai mokytojų gebėjimai. Reikia remtis ir Europos Sąjungos pagrindinėmis programomis. Visa tai yra svarbu ir reikia pripažinti, kad įvairiais lygmenimis ir įvairių organizacijų dokumentuose galima rasti bendrų atspirties taškų, nepaisant jų specializacijos. EBPO, pavyzdžiui, daugiau orientuojasi į gebėjimų įsidarbinti, ugdymą. Europos Sąjunga akcentuoja vėl šiek tiek kitus aspektus. Bet šios gairės ir yra tas atspirties taškas, kuriuo būtų galima remtis. Tačiau jų negalima paprasčiausiai perkelti. Reikia tai diskutuoti, planuoti ir aptarti savo visuomenėje ir bendruomenėje. Ir tik tokiu būdu mes galėsime sužinoti, kokių konkrečiai kompetencijų reikia būtent mokytojams. Tuo klausimu jau yra atlikta tyrimų. Ir jais galima remtis rengiant nacionalinės strategijas ir planus. Remiantis moksliniais tyrimais, svarbu ieškoti bendro sutarimo ir ne tik mokytojų rengimo klausimų. Reikia bendrai sutarti ir kviesti diskusijoms visas suinteresuotasias šalis. Ir tada visi kartu galėtume tuos klausimus svarstyti ir bendrai nuspręsti, kad rengiant mokytojus yra svarbu viena arba kita. O svarbu remti profesinį ugdymą, ugdyti dalyvavimo gebėjimus. Turime padėti mokytojui pasisemti naujų idėjų. Tai galima daryti per naujas veiklas, netgi bandomosius projektus. Be to, reikia apsvarstyti galimus komunikavimo kanalus. Ir šioje skaidrėje taip pat surašyti atliktų mokslinių tyrimų pavyzdžiai. EBPO ir kitos organizacijos yra parengę gairės valstybėms narėms. Remdamosi tomis gairėmis, švietimo ministerijos gali padėti ugdymo ir švietimo įstaigoms. Labai svarbu tinkamų laikų planuoti įgyvendinti. Reikia nepamiršti bendro sutarimo svarbos, būtinybės įtraukti suinteresuotas šalis ir dirbti kartu su profesinėmis sąlygomis. Mano nuomonė ir remdamasis savo patirtimi, galiu pasakyti, kad labai svarbu vykdyti bandomuosius projektus. Tai gali prisidėti prie mokytojų rengimo. Mūsų visuomenėje ir mūsų šalyje 2015 metais buvo įsteigtas mokytojų švietimo forumas.
Forumo buvo paprašyta peržiūrėti, apžvelgti literatūrą, parengti lygiai palyginamasias gairias, generuoti tam tikras idėjas. Tuo remiantis pradėjome rengti mokytojų rengimo strategiją. Parengėme jos viziją, tris tikslus ir smulkesnius uždavinius. Kas konkrečiai buvo aptarta, ruošiant mokytojų rengimo strategiją? Išsiaiškinome, kokie sunkumai kyla skirtingose lygmenyse. Pavyzdžiui, kalbėjome, kaip svarbu suvokti klasėse esamą daugia kultūriškumą. Turime tinkamai parengti mokytojus darbui tokiose klasėse. Kitas iš galimos veiklos pavyzdžių yra moksleivių įtraukimas. Kaip aš ir minėjau, buvo atlikta mokslinių tyrimų apžvalga. Reikėjo atrinkti geruosius pavyzdžius. Tiksliųjų mokslų ir humanitarinių mokslų edukologai prisidėjo didelę dalimi prie šio darbo. Ir visų pirma, jie patys turėjo išsiugdyti bendrą rengiamo dokumento supratimą. Aš jau paminėjau pedagoginės orientacijos pavyzdžių, kalbėdamas pirmiau. Mūsų darbe taip pat buvo apibrėžtas pedagoginės veiklos turinys. Bet kuriuo atveju mokytojai turi norėti mokytis ir ugdyti naujuosius gebėjimus. Turime pripažinti, kad ir mokyklos, ir kontekstas skiriasi, tačiau turi bendros gairės ir turi būti vykdomos bendros tuos gebėjimus padedančios ugdyti veiklos praktikos. Kokios turėtų būti mokytojų žinios ir kokios žinios turėtų būti ugdomos? Jos turi būti paremtos vertybių praktikų turinio supratimu. Buvo keičiamas idėjomis. Tai buvo daroma nacionaliniu mastu. Ir klausėmės visų edukologų, klausėmės suinteresuotų šalių, kokios idėjos jų manimų yra svarbios rengiant mokytojus. Tai buvo pirmasis etapas. Antroji etapu tos išsakytos idėjos buvo vertintos. Taigi pirmiausia paprašėme pasikeisti mintimis, idėjomis, o po to jas vertinome. Matote, kokių rezultatų pasiekėme. Kalbant apie mokytojų rengimą, labai svarbu išmokti, išsiugdyti mokymosi mokytis įgūdžius, savo darbo klasėje, bendradarbiavimo gebėjimų. Sakyčiau, jog visos šios sritis yra bendros ir būdingos visiems, bet yra tam tikros specifikos. Dabar reikia ir pasirengimo pokyčiams gebėjimų. Taigi viską apibendriname. Kokie sunkumai ir iššūkiai mums kyla? Ir kokių žinių, kompetencijų bei gebėjimų reikia mūsų mokytojams? Kaip tų kompetencijų galima išmokti? Ir visa tai padėjo mums pasiekti nacionalinis keitimasis idėjomis. Mokytojų švietimo forume šias mintis subendriname ir bandome prieiti bendro sutarimo dėl to, kas gali būti svarbu šioje srityje per ateinančius 10 metų. Dabar jau turime gana solidžią tvirtą žinių duomenų bazę. Svarbu suprasti, ką reiškia mokymasis, įtraukimas ir įvairovė. Svarbu suprasti bendradarbiavimo ir darbo klasėje turinį ir taip toliau. Bet kuriuo atveju reikia generuoti naujas idėjas, suvokti, kaip jas galima integruoti į savo mokyklą ir į savo darbą klasėje. Kaip tai būtų galima pritaikyti nuotolinėme mokymėse ir mokyme, kaip ypač aktualu šios pandemijos sąlygomis. Ir atitinkamai, tuo remiantis reikia bandyti formuoti mokyklos ir pedagogų
kultūrą. Dabar norėčiau apžvelgti bandomosius projektus. Iš visų atlikome Suomijoje apie 50, čia mums padėjo Europos Sąjunga. Jų metu pasikeitėme praktinėmis išvalgomis. Patys projektai buvo svarbus edukologams ir mokytojams, padėjo jiems tobulėti. Projektų įgyvendintojai bendradarbiavo su mokyklomis. Nebuvo nuošalėje paliktos ir suinteresuotosios šalys ir savivaldybės. Visu tuo norėjome parodyti, kad nereikia dirbti pavieniui, o tik bendradarbiaujant su visuomenė ir su bendruomenėmis. Nes iš vietos lygmens taip pat yra ko pasimokyti. Ir tai pripažino mūsų projektų vadovai. Jie savo ruoštų pristatė projektų įgyvendinimą ir rezultatus. Vykdome stebėseną. Bandomųjų projektų vadovų ir dalyvių klausėme, kaip jie jautėsi įgyvendindami projektą. Ar yra patenkinti pažanga? Taigi, stebėsena ir parama šiuo atveju buvo labai svarbi, ypač svarbi siekiant susiformuoti bendrą supratimą dėl to, kas yra reikšminga, kaip projektų dalyviai jaučiasi ir kaip būtų galima pasidalinti gerąją praktiką. Buvo parengtos bandomųjų projektų ataskaitos, orientavimasis į tikslus, aktyvus darbas klasėje, bendradarbiavimas buvo pažymėtos kaip labai svarbios temos. Taigi, baigdamas norėčiau pasakyti, kad žengiant į priekį nacionaliniu lygmeniu ir tobulinant mokytojų rengimą, būtina žinoti, su kokiais iššūkiais susidūrėme. Reikia išsiaiškinti tiek nacionalinio, tiek vietos lygmenius, leidžiantis žemyn iki mokyklos klasės lygmens. Reikia išsiaiškinti mokytojams kylančius iššūkius. Atitinkamai turime planuoti, bendradarbiauti ir ieškoti konsensuso. Į šį projektą reikia įtraukti suinteresuotasias šalis. Negalima pamiršti išteklių, kurie yra būtini planavimui ir programų įgyvendinimui. Tam gali pasitarnauti bandomieji projektai ir tai yra gana mokytojams patraukli veikla. Aišku, kartais projektus nėra lengva organizuoti, reikia teikti pasiūlymus, atitikti visus reikalavimus. Reikia nepamiršti supažindinti aplinkinius su pasiektą pažangą ir ją stebėti. Remiantis tokių projektų duomenimis būtų galima peržiūrėti ir nacionalinę mokymo programą ir rengti atitinkamai šiai profesijai svarbias gairias. Dėl to turėtų švietimo įstaigos ir mokyklos bendradarbiauti. Dėkuoju už tokias galimybės pasidalinti patirtimi ir konkrečiai savo patirtimi apie tai, ką reiškia idealus mokytojas. Manau, jog mūsų siekiamybė ir turėtų būti rengti tokius tobulus mokytojus. Labai ačiū. Labai ačiū. Iš tikrųjų, man labai patiko jūsų pranešimas, labai įdomus. Mes matėme, kaip vyksta šitas procesas, ruošiant tobulą mokytoją nuo pat pradžių iki pabaigos. Ir tos pabaigos tik nėra, kokias, kas yra tarpuose, kaip viskas vyksta Suomijoje. Tikrai buvo labai įdomu. Informative as well. Ir tikrai buvo pakankamai daug informacijos pateikta apie tai, kaip kokia sistema yra ir kaip sistemingai vyksta šis procesas. Na, dabar turime 15 minučių klausimams. Prašome, laukiame jūsų klausimų. O tuo tarpu, kol nėra klausimų, aš irgi turiu keletą minčių susijusių su jūsų pranešimu, būtent klausantis jūsų pranešimo.
Gal pradėkime nuo, jūs kalbėjote labai daug apie konsensusą, apie bendrą sutarimą, apie bendrą susitarimą, supratimą. Kai aš galvoju apie Lietuvą ir diskusijas, kurios vyksta Lietuvoje, apie mokytojų švietimą, rengimą, apie programas, iš tikrųjų, kartais yra netgi poliarizuota ta situacija, nes viena stovykla kritikuoja kitą, arba sako, kad o, ta idėja yra bloga, arba vieni siūlo vieną ar kitą idėją įtraukti programą, arba kai, pavyzdžiui, lietuvių literatūra, vieni siūlo įtraukti vienus autorius, kiti kitus autorius, ir tada prasideda didžiulės diskusijos, vyksta netgi kartais kultūrinės diskusijos ir ginčiai, ir nacionalinių lygmenių, ir ta, žodžiu, vyksta pakankamai daug diskusijų. O kaip Suomijoje, kaip jūs sprendžiate tuos fundamentalius skirtumus, pavyzdžiui, ar politinė dauguma lemia, ir kaip tas procesas vyksta, ir kaip jūs sugebate tos skirtingas nuomonės apjungti, sureguliuoti. Ne, visų pirma, gairės, idėjos yra labai svarbu tame plačiajame lygmenyje, o paskui einame į detales, bet taip, tai yra iššūkis ir Suomijoje yra iššūkis sutikti, susitarti, kas yra svarbu, kas mažiau svarbu. Aš irgi esu mokytojų edukatorius. Mums irgi yra labai svarbu nustatyti, kas yra svarbu. Pirmas dalykas yra suprasti, suvokti iššūkius, suprasti, kad tai yra iššūkis, ir suprasti, kad yra skirtingi lygmenyje. Pavyzdžiui, moksleivių lygmenyje ir pamokų dėstymas, tai yra svarbus lygmuo, ir kitas lygmuo yra visuomenės lygmuo. Tai yra viena. O antras dalykas – tyrimai. Ką tyrimai sako apie mokytojus, apie mokytojų edukavimą, rengimą? Taip, vėlgi, čia yra iššūkis, nes tyrimai atliekami tam tikrame kontekste, o kontekstas gali skirti. Jūsų kontekstas, Lietuvos kontekstas yra vienoks, mūsų yra kitoks, arba idėjų pritaikymas, pavyzdžiui, išplaukusių iš tyrimų, vėlgi. Taigi svarbu visų pirma matyti tą bendrą vaizdą, bendrą paveikslą. Mes kaip mokytojų rengėjai turime nuspręsti, kas yra svarbu. Taigi reikia rengti susitikimus, kalbėtis. Dabar per pastaruosius 5 metų iš tikrųjų nacionalinių lygmenių buvo rengta nemažai susitikimų, regioninių lygmenių, rajonų ir nacionalinių lygmenių, ir mes žiūrėjome, kas vyksta kitose šalyse, kas vyksta kaimininėse šalyse. Taigi labai svarbu nustatyti ir susipažinti su tyrimų rezultatais, ir tada Ir tada prieisime prie tos bendro vardiklio, prie to bendro sutarimo. Ministerija, aš dabar prisimenu, organizavo darbą šių veiklų. Aš nebuvau nominuotas kaip pirmininkas. Ministerija dažnai kviečia mokytojų edukatorius į vairius susitikimus, kurie į forumus, į didžiulius forumus, žodžiu, organizuojami įvairūs susitikimai, forumai, konferencijos, kurių metu stengiamasi prieiti to bendro susitarimo. Laikas turi būti skiriamas ir diskusijos efektyvios. Jūs taipogi minėjote apie bandomuosius projektus ir svarbą tokių projektų. Galbūt galėtumėte šiek tiek daugiau pasakyti, pateikti pavyzdžių arba plačiau papasakoti, kaip koks tipinis pilotinis projektas atrodo. Kaip jūs dirbate mokykloje, ar jūs bandote mokyklose kažkokius tai naujus instrumentus pritaikyti, naujus metodus, kažkur galbūt kitur, vienam ar kitam dalykui skiriate ar aspektui didesnį dėmesį. Taigi, kaip aš jau minėjau, mes įgyvendinome 50 bandomųjų projektų, ir buvo skiriami pinigai, didžiuliai pinigai šitiem pilotiniam projektams. Buvo tokia atvira erdvė universitetams patiems nuspręsti, kokią temą jie nori nagrinėti pilotiniuose projektuose.
Mes planavome labai, labai atidžiai planavimo grupėje, kad turi būti bendradarbiavimas ir ne vienas universitetas, ne. Turi būti mažiausiai 2 arba 3 universitetai bendradarbiaujantis, susitinkantis, besikalbantis. Taigi, kolaboravimas su studentais. Taigi, mes ieškojome tam tikrų patalpų, kviesdami teikti paraiškas. Ir tada iš tikrųjų buvo labai įvairūs, patys įvairiausi pilotiniai projektai. Vienas didelį dėmesį skyrė į edukavimo programas. Ir šioje programoje dalyvavo visi universitetai. Vienas projektas didelį dėmesį skyrė bendradarbiavimui su savivaldybėmis, su mokyklomis, miestais. 5 universitetai dalyvavo šitame bandomajame projekte. Buvo sprendžiama, kaip padaryti, kaip kontekstualizuoti mokytojų edukaciją. Buvo projektai, kurie didelį dėmesį skyrė skaitmeniniams instrumentams. Buvo patys įvairiausi bandomieji projektai, tikrai ne vienas. Ir bendradarbiavimui viduje universitetų, tarp universitetų buvo skiriamas didžiulis dėmesys. I hope this was helping. Yeah. Tikiuosi atsakiau jūsų klausimą. Ačiū. Ačiū už jūsų atsakymą ir paaiškinimą. Kitas dalykas, kurį norėčiau pasiaiškinti. Kai jūs mums rodėte jo bakalauro lygmuo, magistro lygmuo, studentų pažanga, mokymasis būti mokytojų studijos, pedagoginės studijos, man buvo pakankamai tikrai įdomu, bet bakalauro lygmenyje jūs parodėte, kad gauti magistrui turi būti pedagoginės studijos. O kaip apie bakalauro studijas? Kas slypi po tais mėlynais langeliais, kuriuos mačiau, stulpeliais, kuriuos mačiau skaidrėse? Kiek su švietimu susijusios studijos yra įtrauktos, ar tyrimai, ar instrumentai yra įtraukti į tą bakalauro lygmenį? Čia aš kalbu ne apie vidurinių mokyklų mokytojai moko nuo 7 iki 11 klasės dalykų studijos, ir tai yra susiję daugiausia su bakalauro studijomis, susiję su turiniu. Pavyzdžiui, matematikos mokytojas studijuoja algebrą, matematikos kursai, fizikos kursai, mechanikos, elektrodinamikos studijos. Yra tam tikra orientacija, tam tikros kryptis. Ir visose fakultetuose, kurie dalyvauja mokytojo edukacijoje, veikia šitos gairės. Ir vyksta tam tikros veiklos organizuojamos jauniems žmonėms, mokytojams, kurie dėsto vidurinėse mokykloje, jie lanko mokslų, tam tikrų gamtos mokslų studijas, aplinkosaugos studijas, kad jau jauni žmonės užpildytų tam tikras spragas, kurių trūksta jų kompetencijose. Tai yra tarsi savanoriška veikla, bet labai svarbi, kad tu būtum interaktyvus visose srityse ir galėtų mokyti. Bet nėra kažkokio tai oficialaus mokymo, vidurinio mokslo mokytojams gentiems. Jie dažniausiai gauna įgyja šitas kvalifikacijas mokymo metu, praktikos metu. Nėra pirmoji mokytojo praktika. Ir dažniausiai tai yra tokia mišri aplinka, o vidurinio mokyklų mokytojai yra šiek tiek izoliuota dėl tokių praktinių priežasčių. Ar aš teisingai jūs supratau, kad vis dar pradinio ir vidurinio mokyklų mokytojai, būsimieji mokytojai, studentai universitetuose, prieš pradėdami dalyvauti programose, jie žino, kad jie jau nori būti mokytojais. Ne magistro lygmenyje, bet kai jau jie baigia
baigia bakalaureato studijas, kai jie nusprendžia tapti mokytojais ir jau jie žino, kad vėliau studijuos magistro studijuose. Taip, jie jau žino, jie aplikuoja į pedagoginės studijas. Tie, kurie nori studijuoti ir tapti vidurinių mokyklų mokytojais, aš manau, kad daugiau negu pusė studentų žino, kad jie aplikuos ir sieks vidurinės mokyklos mokytojo pozicijos. Ypatingai gamtos mokslų fakultete jie gali aplikuoti pačioje pradžioje kai aplikuoja studijuoti tam tikrą vieną ar kitą dalyką. Ir daugiau negu pusė mūsų studentų įstojusių jau žino, kad jie studijuos pedagogiką. Taip pat aš girdėjau iš kito kalbėtojo prieš keletą dienų, man buvo pasakojama, kad yra iš tikrųjų labai didelė atranka, procesas ir konkurencija didžiulė. Ir kad aš girdėjau, kad iš tūkstančio stojančiųjų yra atrenkama 120. Ypatingai daug stojančiųjų yra ir nori tapti pradinių mokyklų mokytojais. Tai yra labai populiari specialybė, pavyzdžiui, biologijos mokytojai, istorijos mokytojus. Iš tikrųjų yra didžiulė atranka ir yra labai populiarios. Matematika, gamtos mokslai, gal lengviau įstoti, bet vėlgi tam, kad būtumėm atrinktas, tu tikrai turi būti kompetentingas. Skirtinga situacija įvairiose fakultetuose. Bet taip, aš sutinku su jumis, kad konkurencija yra didelė. Ranka yra didelė. Ir griežta. Ačiū.